proga. Ir kadangi į Europos parką ateina dabar dalelė, na, mūsų tokio esminga dalelė mūsų kultūros, mūsų istorijos, mūsų literatūros. Na, nuo vaikystės man Donelaitis kažkaip asociavosi su duona, su gamtos gėrybėmis, su darbštumu, su kažkokiais begaliniais darbais, bet kažkuo tokiu esmingu. Ir iš tiesų, na, kaip pagalvoji, ta asmenybė, jinai aktuali ir dabar. Na, aktuali dėl savo lietuviškumo, aktuali dėl mūsų tokio pamato, mūsų, na, valstybės pamato. Ir iš tiesų tas pamatas ir yra ta lietuvių kalba. Ir kartais, jeigu kas tas pamatas, iš tiesų tai galbūt net ne pamatas, bet tas gruntas, kuris yra po pamatu, tai kada jis yra stabilus, kada jis yra nesutankintas, tas rūmas, tas valstybės rūmas stovi, kada, na, jisai pradedama kapstinėti vienai kitaip, tada iš tiesų vėl kitas jau pamatas to valstybės rūmo, ko gero, pradeda aižėti ir po truputį silpnėti. Taigi, na, Donelaitis ko gero aktualus, kada, na, tos esminius dalykus, kaip kalba, bandoma kažkaip jos tą statusą šiek tiek niveliuoti. Na, ko gero, nereikėtų. Iš tiesų, atsispirkime galbūt į Kadrį Donelaitį. Į kitą vertus, tai galbūt kažko ir, nors mes esam ir šiuolaikinio modernaus meno muziejus, bet tam tikrų paralelių yra. Galbūt per tą žodį, kurį Donelaitis įvardino kaip tų lietuvninkų, tų būrų, tą išskirtinį bruožą, kuris yra darbštumas jų, tai galbūt, kad mes kartais, kaip pagalvojai, kad, na, kaip visgi išsilaikom, išgyvenam kažkaip tai ir skleidžiam tą dabarties meną, dabarties kultūrą, tai iš tiesų galbūt sieja tas viešlibumas, kurį, na, to žodžiu, yra įvardinęs Kristijonas Donelaitis. O šiaip tai, iš tiesų, na, mes turime labai garbių svečių, kuriuos jūs visi puikiai pažįstate ir kurie, na, ir galės ir plačiau pristatyti paties poeto asmenybę. Iš tiesų, turbūt šiandieną yra ypatinga diena. Vasara, nustojo lyti, Gintaro gimtadienis ir Gintaras gimtadienį dovanoja Donelaičiui. Donelaičiui, kur, kaip jis pats pasakė, yra mūsų pradžių pradžia. Ir neveltui turbūt dabar galiu pasakyti, buvo Seimo sprendimu priimtas Seimo nutarimas, kad šie metai būtų paskelbti Donelaičio metais. Dalyvauju ne pirmam renginį visoje Lietuvoje ir iš tiesų Donelaitį kiekvienas iš mūsų atrandam naujai. Turbūt būdami vaikais dar tarybų Lietuvoje skaitėm ir Donelaičio metus, bet ko gero supratom kitaip, negu šiandien skaitydami ir suvokdami ir esmę, ir prasmę. Dar viena, kad šiandien Lietuvos menininkai, tame tarpe ir Gintaras Karosas, Donelaitį atranda ir įprasmina kitokia mene, skulptūroje, raižiniuose, ir tikrai per šiuos metus teko matyti ne vieno dailininko sukurtą kūrinį, skirtą Donelaičiui. Aš jau nekalbu apie tai, kad ir kitų tautybių žmonės, ir kitų tautų žmonės verčia Donelaitį
į įvairias kalbas. Man giliai įstrigo paskutinis vertinys į ispanų kalbą. Ir vertėja, kuri sugebėjo išversti Donelaičio metus iš lietuvių į ispanų kalbą, tikrai verta pagarbos ir verta susižavėjimo, nes ko gero ne kiekvienas lietuvis šiandien dar giliai suvokia ir supranta, ką skaito ir kas ten parašyta. Taigi kiekvienas iš mūsų Donelaitį atradom naujai, įprasminam, kaip sugebam, vieni mintise, norėdami, kaip Gintaras ir dabar pasakė, puoselėti ir išsaugoti savo tapatybę, lietuvybę ir kaip menininkai, kurie tokie nesam, gali palikti tą įprasmintą kūrinį ateities kartom ir ne bet kur, o čia, Europoje ir Europos parke. Na, o Gintarui, norėdama palinkėti kuo geriausios kūrybinės sėkmės ir toliau, ir tokių darbų prasmingų, ir čia kaip ir savo gimtadienio proga daro dovaną mums, dovanodamas Donelaitį savo kūrinyje, aš linkiu, kad tokių minčių ir idėjų bręstų dar daugiau, tokių sumanimų ir turbūt kiekvienam iš mūsų palinkėčiau ne tik atrasti Donelaitį, bet ir nepamiršti ne tik Donelaičio, bet ir visų kitų mūsų kūrėjų, kurių galbūt kažkada tai nesupratome, bet reiktų juos atrasti iš naujo, turėdami gilę šaknis, iš tų gilių šaknų išauks ir va tokie puikūs medžiai. Tai mes čia, kurie esame dabar Europos parke, o iš esmės Europoje, bet Lietuvoje. Ačiū. O Gintarai, valio. Matome stalą, prariektą duonos kepalą, obolį, knygas, tikėtina, kad tai švento rašto Biblijos tomai. Tai tebūnie palankus gyvenimas šitam kūriniui. Tegu būna ramus dangus virš jo, virš tos duonos, virš to virš knygų, virš švento rašto, virš obolio. Tegu būna ramus ir kūrybingas gyvenimas Gintarui Karosui, sukūrusiam šitą kūrinį Donelaičio atminimui. Donelaičio metai tikrai daug kalbame, daug girdime, daug skaitome, mastome. Bet išskirtinė yra šita erdvė, išskirtinė yra šita dovana Donelaičiui. Tikrai Gintaras sako, kad jis girdi Donelaičio vardę duoną. Tebūnie tas girdėjimas teisėtas, tebūnie simbolis ir metafora. Bet greičiausiai Donelaičio pavardės šaknyje slypi donis, dovana, aukojimas. Ir tai taip pat yra prasminga, kadangi kiekvienas šitoks veiksmas yra atnašavimas dovanos, donio
aukos teikimas. Kūryboje apskritai slypi tie ypatingi pradai, donio, dovanos ir nepertraukiamai, neatskiriamai aukos. Ne vienas kūrinys nėra sukuriamas be to aukojimo prado. Man atrodo, ir tą mes gal ir visi savaip jaučiame, kad šitoje akimirkoje yra kažkas esmingai donelaitiško. Ir kad Gintaro Karoso asmenyje, ir nebus tai perdėta man sakyti, atslypi, na, sakysime, kuklus, bet gražus ir gyvybingas donelaitiškasis pradas. Pabandysiu jį taip paprastai paaiškinti, nes to donelaitiškasis pradas yra kūrybiškumo pradas. Ir galėtumėm pagalvoti, kad donelaitis, mūsų didysis protėvis, mūsų kūrybinis protėvis, mūsų kalbos laisvės, džiaugsmo, kūrybingumo protėvis būtų galėjęs kurti parką, vadinti jį Europos, Lietuvos, lietuvininkų parkų, kadangi donelaičio prigimtyje slypėjo ne tik kunigo, švento rašto, skaitytojo, sakytojo, pamokslininko, kūrėjo, poeto prigimtis, jis buvo didis sodininkas, didis savo prigimtosios erdvės kūrėjas ir atsikėlęs, atkeltas į Tolminkiemio parapiją, jis iš tiesų kūrė tai, ką būtų galima pavadinti gyvenimo, žmogiškojo gyvenimo parku, statį, bažnyčią, kleboniją, našlių namus, sodino sodą ir ypatingai, su ypatingu pomėgiu skiepijo. Nu, vis laukdamas to naujo ūglio, to naujo medžio, tos naujos gyvybės ir to naujo užsimesgančio obolio, kuris, kaip žinome, yra didis ir prasmingas simbolis. Na, vis tiek, būdami šito erdvėje, mes negalime nematyti, nejausti, negalime užmiršti, kad tai yra sukurta, kad tai yra sukurta taip pat žmogaus vizijos, žmogaus minties, žmogaus noro, tikėjimo, ir labai svarbau žinojimo, kurį jis čia ir pasakė savo įžanginių žodžių, gruntas. Reikia, kad po visais pamatais būtų patikimas gruntas, patikima žemė. Gintaras paminėjo, kad tai moderniosios kultūros parkas, kad jis ieško tos labiausiai konservatyvios žmogaus pasaulio dalies, gamtos, ir to moderniojo, kūrenčiojo žmogaus prado dermės, bet jis paminėjo ir tai, kad jeigu ir nepaminėjo, tai turėjo galvoj, kad ir po modernios kultūros pamatais turi būti patikimas gruntas, patikima žemė. Na, o mums, kaip ne tik gamtos, bet ir kaip kultūros, kultūrinio gyvenimo žmonėms šitai išmintis, tikėkime, kad visiems laikams yra paliūdyta mūsų didžiojo Kristijono žemė. Mes turime turėti žemę, mes turime turėti kalbą, kad galėtume turėti duonos, kad galėtumėm gyventi, kad galėtumėm kurti ir minėti, minti mums yra, žinoti ją, minėti, tvirtinti yra labai svarbu. Sveiks, svieteli Marks, šventes pavasario šventes. Sveiks ir tu žmogaus sulaukęs vasarą mielą. Sveiks, svietelėmis pasidžiaugęs, sveiks prisiuostęs,
Sveiks Dieve, duok sulauk dar daug pavasario švenčių ir sulaukęs jas vis sveiks ir drūts pasilinksmink. Taip Dieve, duok kožnam, kurs mūsų Lietuvą garbin ir lietuviškai kalbėdams baudžiavą sako. Tam Dieve, duok sulauk kas mets pavasarį sveiką, ogi pabaigus tą, o tam ir vasarą linksmą. Nugi dabar į dievišką žiūrėdami ranką, judinkimės pamaži nuolatai nusitvert savo darbus ir nepabūkim, kad išgirsim dar vieną sūžiant ir kad orai mus daug sik visokį nugandins. Skubinkimės, eime nugaminkim reikalą kožną. Thank you.